Ne, Petrai, ką čia bankė nors susprogdyti? Dabar gal dar akinius susidėti. Nebūtų nusvarkę. Jau užkišt, kad nei metas. Filmuok, matysi, kas tau bus. Metras virizdam. Nu, blės. Varinius laidus, tai kai vogas suvirinimta. Gali molas daryti, na. Jeigu monolitinį kabelį, kuros... Tai būdavo tokios girdį. Specialias tokios. Susikiši būdavo uždėk kurvą, įdėk. Tai instaliacija, jeigu vežiuoja, irgi gerai. Galbūt yeah. Monolit. Garantuotai. Taip, gerai. Mažiai, gerai. Pasidaryk pats. Dar prie tau užkaitę žiūrėt. Jau vert, gerai vert. Darai. Užteks to ilgiai. Mes dar. Mes dar vieną. Užteks. Meram į kompą paimsim. Į YouTube.